visi žaidėjai suprato, kad nu, nėra kur trauktis, kad reikia kitaip žaisti. Šiek tiek apsigynėm traumas, bėdas. Per treniruotės pamatėm, kad nėra ko mums laukti. Vaitkaus nėra, Zaislavo nėra, to metiko pagrindinio daugiau pasitikėjom Šauliu, labai džiaugiuosi už jį vaiką. Pasirodo, šventa vieta tuščia nebūna, galima sužaisti, reikia šiek tiek drąsos. Daug geriau orientuojasi Omaras, šitas dar šiek tiek pavargęs fiziškai, toks trūksta kondicijos, bet jis gaudosi tikrai labai gerai, turiu meni Kim Wright. Pataikom iš toliau, tada ir Laurynas pelno taškus, tada viskas gerai jungiasi. Visas žaidimas krepšinio 5 prieš 5 yra priklausomi vieni nuo kitų. Vieni geriau ten pataiko, veržliau žaidžia, reikia padėti, reikia numesti, tada galima numesti, pataikyk, bus viskas gerai. Tai aš džiaugiuosi, kad jie daug klydo, šito negalima džiaugtis, jie daug klydo. Čia gal nerašomos tokios klaidos, bet ten, sakysim, neįmėtė, turėjo paduoti kamuolį, kažkur tai pavėlavo. Bet jų tas darbštumas, susidėgymas ir gynybai, bandėm žaisti agresyviau, šito aš džiaugiuosi. Nu taip, taip būna, tai natūralu, aišku, turėtų taip nebūti, bet čia galima pasakyti solidiem žaidėjim, kad ką jūs čia daro. Kaip įtakos pačiam Šauliui davė tas pats mačo startas, tolimi metimai, būtent pirmieji metimai pasiekė tikslą? Aš galvoju, kad jam didžiausia įtaka daro, kad jau pasitikė ir pasakai. Aš net galvoju startinį penketuką išleisti. Nu, kaip žmogui parodyti, kad tu pasitik. Geriausias būdas išleisti startinį penketuką. Per treniruotės tikrai neblogai atrodė Omaras, tai aš kaip taip sakom, bus 6 žaidėjas ir tikrai davėm nemažai žaisti, tai jis manęs nefylė. Krepšinė yra daug tokių variantų ten, kaip vienas prieš vieną ginatės, kaip ginatės pick and roll, kaip ginatės low postę ir visokius kitų dalykų. Ir kaip dėl kamuolių kovojam, tai aš išvardinčiau kelias tas rytis ir jas reikia visas gerai, kaip sakyti, atlikti. Nu tai turim didžiausią žmogų, nežinau, gal yra da didesnių, tai mes nuo to jau pradedam, kad pirmiausia pasiimkim kamuolius. Pasiimkim kamuolius, kad ir nėra tokios labai gerai atsitvėrimo ten tokio gero nėra, bet iš tikrųjų Laurynas daug ką duoda, prie jo daugiau puola ten, sakysim, stumdosi su juo, gali atkovoti kamuolius kiti žmonės, tai šitoj srity džiaugiuosi, kad taip daro, bet aš norėčiau ir visas kitas ryškiai, ženkliai pagerinti. Nieko sunkesnis buvo maratonas, kada iškrito žaidėjai ir žaidžiam varžybą su tokiam, sakysim, savo komandom, kur mes turim laimėti. Tai čia buvo labai skaudėjo širdį, apmaudų prie žmonės, bet aš džiaugiuosi, kad jų taip sumažėjo, aišku, bet yra tų patikimų ir atsiliepimų buvo, kad va, tikim, išbrisit, išeisit iš tų bėdų. Tai tikiuosi, kad žaidimas gerės ir nepriklauso čia, kur namuose žaidė ar išvyko. Svarbiausia, kad mes suprastume vienas kitą geriau. Nu tai ką, noriu Šiaulius pasveikinti su pergale. Gerai žaidė vaikinai Šiauliai, reikia pasakyti visuose, skaitykit, vietose mes buvom silpnesni. Aišku, tai turi įtakos ir tos mikrotraumos mūsų labai išmušinėja, praktiškai treniruotės labai sunku organizuoti, nes tai vienas, tai kitas, tai trečias, tai ketvirtas, tai dviese iškrenta. Ir toks buvo kitas dalykas, toks jautėsi kai kurių žaidėjų, nesakysiu pavardės, bet toks čemodaninė nuotaika jau. Nes šiandien išvažiuoja, žinot, jau kelionė, tas ir toks buvo biškį padrikas žaidimas, nesusikaupimas, nekoncentruotai žaidė kai kuriuose momentuose. Ir kitas, gal ką dar galėčiau pasakyti, niekaip neįeina dar mums į žaidimą mūsų naujas pirkinys. Tai va, tai dėl to ir mūsų tas ir polimas šlubuoja, ir gynyba labai šlubuoja. Ir vieno žmogaus pasikeitimas tas mums labai duoda. Tik tai išeina sena gvardija, kuri jau iš senų yra, kažkiek mes pajudam pirmin,
Tik tai nuvarksta tie, reikia keitimą padaryti, keičiam playmakerį ir pasidaro vėl bėdos. Laukiam, kol jis atsistatys ir supras, ką mums jis turi žaisti. Nes dabar mes, sakau, labai sunkiai dar žaidžiam su juo ir ieškom to žaidimo su juo. Nes mes visą komandą negalim prie jo, žinot, pratintis, kaip čia pasakyti, taikytis. Jis turėtų taikytis daugiau, bet jis dar labai sunkiai prisitaiko prie mūsų žaidimo ir dabar šiai dienai Galeckas žymiai geriau atrodo, ypač kai kuriuose situacijose ir gynyba, ir polime, ir nu, bus tarpelis dabar tos 10 dienų mums. Stengsime su tais, kurie neišvažiuoja, o išvažiuoja 3, padirbėti kažką, nu, bet irgi vėl darbas nepilnavertis, su pagrindiniai 3 žaidėjai išvažiuoja, kurie vieną iš didžiausių krūvių neša, tai kad, nu ką, tiek gal. Norėčiau dar kartą pasveikinti Šiaulius. Gerai žaidžia, jauna komanda, ambicinga, namie ypač. Tai kad Sabecki šiandien nustebino tolimais metimais gana. Jau darosi universalesnis žaidėjas, ko neturėjo to tolimo metimo, dabar tas tolimas metimas daro jį įvairą pusiškesnių žaidėjų. Tai tiek. Kiek netikėtas buvo įspūdingas Šaulio pasirodymas šiandieną? Turbūt nesitikėti žmogus? Mes žinojom, kad taip, bet jis taip nežaisdavo. Ir tas va, neatsakingas kai kurių žaidėjų požiūris į atskirius žaidėjus davė pajaus žaidimą, ypač savo salėje, ir nudegėm 27 taškai. Tai, sakau, neatsakingas kai kurių žaidėjų požiūris į šitą žaidėją. Tas žaidėjas, jis yra rimtas su geru metimu, gal kartais drąsos pritrūksta jam. Šiandien jis kaip pajautė metimą, pajautė didesnį pasitikėjimą trenerių ir jis žaidė puikų žaidimą. Žymiai geriau negu mes. Mes buvom kažkaip biškį pasitvarkėm, nes buvo pradžioje tai iš vis. Nesakau, kai kurių, jeigu mūsų, kai tikim, 5 numeris, imam 3 kamuolius, tai žinot. Tai na, aišku, Šiauliai turi pranašumo ūgio. Tai mes pripažinkim ir yra sunkiau žaisti su žymiai aukštesnė komanda, ypač kai kontaktai, ir tas pats Birutis, ir tas pats, bet kuris išeina, yra aukštesnis. Mūsų vidurio polėjas tas pats kaip Šarakauskas. Tai kad, žinot, o kiti ir žemesni. Tai aišku, yra kiti dalykai, yra tverimas, yra didesnė energija reikia žaisti, kovojant dėl kamuolio gal. Bet kai kuriems žaidėjams tai netrukdo, o kai kuriems trukdo. Tai mes ir turėsim pretenzijų kai kuriems žaidėjams, kurie turėtų paimti kamuolius, o ne paima. Tai va, ir žinot, kai tas žaidimas nelabai paėjo šiandien, ir tas visuotinis toks, žinot, nusivylimas, daug tritaškių gauni pradžioj, tai taip, va, tai gal viskas dedasi. Kaip? Nu, žinokit, būtų gerai, kai jie nevažiuotų. Tai turėtumėm puikų laiką padirbėti. Aišku, gal traumų tiek neprisirinktų. Nesakau, paskutiniu metu mes 8, 7, 9. Nu, tai, žinot, grupiniais veiksmais tu ruošiesi, irgi nėra labai gerai, ypač kai nori pritraukti dar vieną žaidėją, ypač playmakerį prie žaidimo. Tai, aišku, nėra gerai, bet yra taip, kaip yra, ir mes turim juos išleisti. Tokios yra sąlygos ir mes tų sąlygų laikomės.